namai ir komanda tikrai su gera energija atėjo į rungtynės, žinojom svarbą, žinojom, aišku, žinom, ką reiškia tos rungtynės. Mhm. Tai sekančios kelios rungtynės tai yra ne viena pergalė, o dvi. Tai dėl dviejų pergalių galim pakovoti. Akcentavot per pertrauką, kad jūs per pirmus du kėlinius nei kartą nesuklydot? Ne. Nekalbėjot apie tai? Ne. Septyni turnoveriai. Taip, bet po dviejų kėlinių jūs žaidėt švariai visiškai, be klaidų. Šiauliai tokia komanda, jinai leidžia žaisti, bet jie labai patyrę krepšininkai, žino rizikas, neleidžia jų išmušti iš ritmo. Ta pati pradžia, energija, jos šiek tiek sutrikdė, bet jie ta patirtis leido jiems sugrįžti rungtynės. Mačo pabaigoje Belekom tos žaidėt ir tai pasiteisino. Sargiūnas pataikė dvitaškį apsigynę, paskui prieš Fredriksoną. Taip, šiandien buvo krepšininkų, kurie neįėjo į rungtynės. Tai galas atitenka tiem, kas žaidžia, kas jaučia, kas ritme, kas įėjo, kas dega. Tai čia normalus dalykas. Mm-hmm. Prieš kelias savaitės kalbėjom dėl Pacevičiaus. Jam buvo per sunku, jis gal per lėtas, gal čia lygis per aukštas, bet dabar atrodo, kad jis čia žaidžia LKL 10 metų. Pradedam su jo nuo mažų dalykų, tai puolime atkovoti kamuoliai gynyboje, kamuoliai. Mes nereikalaujam iš jo, kad jisai žaistų kaip, nežinau, Eurolygos centras rodytų judesius puolime. Ne, pirmoji vietoj susitvarkom gynybą, jisai atpažįsta situacijas. Ir taip įeina į komandą normaliai, bet aišku, jis atėjo šiek tiek vėliau pas mus, likusį sezoną porą mėnesių, tai tikrai jam bus nelengva ir pradedam nuo mažų dalykų. Ir jaučiasi, kad ypač šiandien jaučiasi, kad jis buvo ritme, žinojo, ką daro gynyboje, žinojo, ką daro puolime. Tai yra svarbiausia. Mhm. Tomas Digbe atrodo tik išeina, pasiima kamuolį, viens prieš vieną, tai 2-4-6 taškai iš kart ir vėl jis iš rotacijos išimamas. Su kuo tai susiję? Varžovai labai nuėjo į pagalbas ir turėjom tą baudos aikštelę šiek tiek praplėsti, nes nenorėjom eiti loterijos tritaškių, norėjom šiek tiek gauti taškų ir iš pokrepšio, kad Šiauliai pradėtų dengti ir perimetrą. Visom prasmėm, ką reiškia pergalė? Psichologiškai lengviau turbūt, jeigu su Šiauliais būsit vienodai laimėję, jūs aukščiau? Be abejo, mes aukščiau, bet turim šitą pergalę pamiršti ir jau galvoti apie Neptūną. Laimi tas, kas laimi, kas įmeta paskutinį metimą. Čia nenoriu analizuoti, aišku, daug visokių progų buvo ir vyrai ten dabar kalba ir perėmėm kamuolį, iškrito jis iš rankų, kur reikėjo taškus pelnyti. Tai viską galima prisiminti, kada pralašė rungtynės vienu tašku. Matyt, tai buvo lemta ar kažko tai pritruko. Ar turit jėgų sugrįžti prie to paskutinio epizodo? Arminas turėtų duoti Lukauskį kamuolį, kaip ten turėjo viskas būti? Jis turėjo su Elvaru sužaisti. Turėjo Elvaras pasiimti kamuolį? Ne pasiimti, jis turėjo jam paduoti ir turėjo sužaisti vienoj pusėje, kad būtų daugiau vietos, nes Elvaras matėm labai neblogai tą, sakysim, draskę varžovų gynybą, kad jie ir keisdavosi, bet vis tiek jis greitas. Norėjau, kad jisai žaistų. Rungtynių pradžioje prastai pradėjot labai gynybai, gavot 30 taškų, po to prie Niškiai praktiškai ant to ir išvažiavo? Taip, čia, nežinau, negaliu aš įtampa psichologija. Teikti vyrų, kad jo, psichologiškai, kad čia viskas gerai einasi, mes eisis ir čia, ir aš sakiau, kad čia yra svarbiausias varžybas. Jeigu kovojam dėl tos šeštos vietos, tai svarbiausias varžybas gal be reikalo, gal įtampa gavosi, ar dar kažkas, ar nedrįsto net sakyti vyram, kad čia toks relaksas ir dėl to nebuvo tokio darbo, kaip norėtųsi. Džiaugiuosi tik tai tuo, kad kad surantam jėgų ir sugrįžtam ir žaidimą, tai va čia yra gerai, o kad pradžia tokia nevykusi, tai čia, sakau, reikia truputį panalizuoti. Ir bet Manulio Kontojo žaidimas buvo gerai išanalizuotas, su 8 taškais baigė, bet su Šinsko sutvarkyti nepavyko jum. Ir su Šinsko, ir Domarko. Pocevičiaus ir Domarko. Jie iš vis pataikė jau tokios paprogos, kur antri šansai atkovoja kamuolį ir paskutiniam sekundėm mes per daug tos pagalbos ir per mažai susirotavom. Taip. Ir tai bandant rezimuoti, dabartinis jūsų komandos žaidimas, situacija tokia, kad atrodo esate ant bangos aukščiausios, kas tik įmanoma šitam sezone reguliariam. Dar galas pats. Taip, pats. Taip, dar yra. Yra tų varžybų, aš sakau, kad reikia galbūt žaidėjom šiek tiek ir tos baterijos sėdė ar dar kažkas, bet aš negaliu, pavyzdžiui, sakyti, kad kažko tai pritrūko, pavargom ar dar kažkas. Čia tiesiog vaikiška ar dar kažkas
koja pakišo ten ar Arminas, ar Elvaras, kad iškrito kamuolys, čia negali sakyti nuovargiu. Aš galvoju, kad reikia truputį supaprastinti arba daugiau dėmesio skirti tokiom įtemptų momentų, nes aš matau, kad jie nepatyrė, jie nori žaisti derinius ir jie nemėgsta suimprovizuoti, tai turim ką pataisyti gynyboje, kad būtų toks darbas, kaip būna geras, kad būtų jis nuo pradžių, viskas bus gerai. Spėsit pamiršti iki Pasvalio? Aš taip sakiau, dabar jau viskas, kas įvyko, lygiai taip pat buvo ir po pergalių. Aš pareisiu į namus, sakau, man galva jau skaudės dėl sekančių varžovų. Šiandien dabar čia pasidžiaugiat ir viskas, grįžit į namus, viskas yra už nugaros.